Kartais ateina momentas, kada žmogus pasijaučia savo gyvenime priejęs tam tikrą ribą. Kuomet atsigrėžus atgal, nesinori sugrįžti. Pasižiūrėjus į priekį, nežinai, kur eiti. Ir tai momentas, kuri yra atidaro didelės galimybės uždaryti senas duris ir atverti naujas duris. Ir dažnai, labai dažnai, tam reikia pagalbos. Pagalbos iš šalies tam, kad suprasti save, peržvelgti savo gyvenimą, išvalyti senus prisiminimus, nuoskaudas, išgyvenimus, atrasti daug naujų dalykų apie save. Ir šią progą aš tiesiog noriu pakviesti į nuostabę ir labai gilę bei prasmingą mokymų savaitę į Ibicos saloje kelionę į save. Ši programa tai transformacinė savaitė, kuri padės tau atsikratyti senų įsitikinimų, baimių, išsivalyti, paleisti, atleisti, atrasti save iš naujo ir pažinti, prisiliesti prie tos būsenos, kurios mes visi ieškome, savo gyvenimo šeimininko. Tad jeigu esi pasiruošus dideliems pokyčiams savo viduje, dideliems pokyčiams savo gyvenime, arba tiesiog nori tęsti savo kelionę, kurią jau seniai pradėjai, esi kviečiama į kelionę į save. Iki pasimatymo.